Ūkininkai Lietuvoje ir toliau protestuoja prieš mažas pieno supirkimo kainas. Šiandien politikų dėmesį jie vėl mėgino atkreipti prie vyriausybės, bet sako, jeigu ir toliau bus neišgirsti, kitą savaitę žada didesnį mitingą prie Seimo. Jų lūkesčius išklausė mano kolegė Reda Gilytė. Prie vyriausybės susirinko grupę ūkininkų, na, taip pat atsivežė ir veršiuką, jisai šiek tiek yra įlindęs ir išsigandęs. Tai vis tik, na, tokia netradicinė akcija. Ir kodėl, kokią pagrindinę žinią atvežėt vyriausybei? Tai žinia išlieka ta pati. Žinia išlieka ta pati, norim būti išgirsti, norim sprendimų iš esmės, čia ir dabar, nes kadangi mes tebe dirbam nuostolin, tebe turim savo ūkis ir dirbam kiekvieną dieną į nuostolį, ateina šienapjūtė jau, kaip sakyt, ant nosės, o daugelis ūkių sprendžia pirkti ar nepirkti tą pačią plevelę, šienauti ar nešienauti, ir ką girdžiu aplinkui, tai daugelis, nes kadangi situacija visiškai nesikeičia, politikai mūsų ignoruoja, tai greičiausiai, kad didžioji dalis net ir nebešienaus. Tai žinutė išlieka ta pati. Norim būti išgirsti, norim gauti mūsų uždirbtus pinigus iš grandinės ir jaučiamės labai nuskriausti ir jaučiamės labai blogai dėl to. Girdėjau, kai kurie netgi kalba apie užsidarymą apskritai savo ūkių, būtent nedidelių ūkių, tie ūkininkai, kurie turi nuo 50 iki 300 karvių. Vat kokia čia situacija, ir iš tiesų dalis jau rengiasi visiškai likviduoti ūkį? Tai viena iš tų ūkių esu ir aš. Taip, mes uždarom savo ūkį, nes tiesiog pavargom nuo to žeminimo, nuo to tokio blogo jausmo. Nu, mes visą laiką dirbom ir vaikai mūsų visą, mes pasidarėm ūkį nuo nulio ir šiai dienai turim 28 karvės ir mes nesamdom žmonių ir mes neišgyvenam. Tai įsivaizduojat, mes dirbam sunkiai ir neišgyvenam. Sako, modernizuokit, mūsų ūkis yra modernus. Mes melžim į pieno linijas, į šaldytuvus, pas mus atvažiuoja pienovežis į namus ir mes šiai dieną gaunam 24 €. Tai mūsų ūkis tas, kuris užsidaro, nes jeigu tu skaičiuoji, mes nebeišskaičiuojam, kad tiesiog apie uždirbimą neina ir kalba, o dirbtant nulio, mažesnis ūkis, tai jis dirbant nulio, didesnė, tai be abejo, jie dirba į didelį minusą, o tai jau nebeišeitis. Kokie pagrindiniai būtų jūsų reikalavimai, ką norit, kad na, valdžia padarytų tuoj pat? Vat ir čia, kad tarkim jūsų ūkių na, dar nereikėtų užsidaryti. Žiūrėkit, kaimynai, jeigu nesitvarko savo kiemę, ar ne, bardakas, tai tiesiog ateina ar policija, ar kas, ir tu susimoki baudą, ar ne? Tai mes tiesiog raginam, kad valdžia susitvarkytų savo kiemę. O tai reiškia, kad mes norim pinigų iš grandinės. Tai tie pinigai, kurie yra mūsų uždirbti, ir tai būtų pats greičiausias būdas. Aišku, jeigu to nepadaro, o ką matom šiandien, kad tas nėra daroma, tai be abejo, mums tada reikia kažkokios paramos, kad išgyventumėm, nes tada irgi turi čia įsikišti valstybė, vyriausybė ir panašiai. Tai vat, tai aš tai taip įsivaizduoju. Ir kam dabar, sakykit, karvytę atsivežė? Veršelis yra, žinutė, tokia siunčiama, kad tai yra veršelis, matot kaukulį, ar ne, tai čia galimai buvo jo mama. Tai lygitas pats ir laukia, iš jo nebus karvės. Jeigu niekas nesikeis, šitas veršelis, jis eis į skerdiko, jis nesulauks rydienos. Tai vat tokį grožį mes turim naikinti ir ne dėl to mes turim naikinti, kad mes kažką blogai paskaičiavom, ar ne. Mes tą grožį turim naikinti dėl to, kad vyriausybė nedaro sprendimų. Ačiū Jums labai už pokalbį, tikimės, kad na, tikrai gyvuosit ir neteks Jums susidaryti. Na, visiems žiūroms norėčiau pasakyti, kad kitą ketvirtadienį ūkininkai organizuoja didelį mitingą prie Seimo.